papasakot, kaip jūs susipažinot su biplanais, kada, jeigu atsimeni, kaip tai atsitiko? Aš neatsimenu iš tikrųjų. Man labai gėda, bet aš neatsimenu datos. Čia merginos turi savybę atsiminti viską, žinai, 20 metų atgal. Jie iš underground'o išlindo kur kas anksčiau. Jau būdavo muzikinių žurnalų kažkur tai viršeliuose arba aprašymuose, jau albumai jų buvo grojami, kai mes dar tuo metu garažėliuose kalėm, žinai, grojom. Bet ne, neatsimenu kuriais metais. Senai, labai senai jau. O kas tau iš tikrųjų yra biplan? Ta prasme, ką jie tau reiškia? Jie greičiausiai dabar mane mato, tai jūs puikiai žinot, kas man yra biplan. Aš neįsivaizduoju, kad negalėčiau ateiti pas juos kada nors į svečius ir mes nepraleistume puikiai laiko, tik tai mum vieniems žinomais būdais ir visiems. Vat dabar kiekvieną bandau apgalvoti ir sugalvot, ką nors truputėlį, ką nors blogo ir nerandu. Tai jūs esat geri žmonės po velnių. Ne, jie yra chuliganai. Jie yra chuliganai, bet jie nėra padugnės. Žinai, kaip yra inteligentija šviesioji ir tamsioji, tai čia yra chuliganija šviesioji mūsų Lietuvos roko scenos. Kaip tu įsivaizduoji juos dar po 13 metų? Prieš 13 metų jie buvo tokie patys, kokie yra šiandien. Nu, visiškai tokie patys. Jie net iš veidų nepasikeitė. Jie iš nieko nepasikeitė. Aš manau, kad dar po 13 metų jie atrodys lygiai taip pat, nes priklauso tai retai rūšiai, kuri nesikeičia. Metai visiškai nepavaldus dažniausiai tokiem žmonėm. Vienintelis dalykas, ko jum reikia nemesti, tai groti. Nes aš manau, kad jūsų jaunystės paslaptis ir yra jūsų muzika. Pasakyk, kad plan greitai iš kitos pusės. Negaliu. Ko palinkėtum tiem, tai vadinamiem, chuliganams? Linkėjimai dažniausiai būna toks banalus dalykas, kurių jūs patys greičiausiai nemėgstat. Nes, žinot, viskas gyvena žmonėse. Viskas yra širdise, protose, turbūt, akise ir visame kitame. Ir iki šiol, kiek mes esam gyvenime susiejame, visą laiką vienas kitame matėm draugus. Ir aš linkiu sau visų pirma ir jum, kad net ir po 50 metų, kai būsim nukriošėliai Lukiškio parke žaidžiantis domino, mūsų gyvenime nieks nebūtų pasikeitę. Visiškai. Ypač mūsų santykiai. Ir kada Maksą ateisi į treniruotę po velnių?